Man daržas tai yra sveikata. Aš neturiu kito fizinio krūvio savo gyvenime. Mano darbas yra sėslus, atsisėdus. Labai smagu yra truputėlį fiziškai padirbėti, jausti tą tokį nuovargį fizinį, sveiką. Ir tada pagerėja sveikata. O žiemą, kai aš nedirbu sode, mano sveikata pastebimai ima blogėti. Tai va, pirmiausia yra sveikata. Judėjimas yra sveikata. Mano mėgstamiausi dalykai yra vaisiai, uogos. Aš turiu uogų nuo pat ankstyvos vasaros. Galbūt, kad jos šilauogėm ir vadinasi, turbūt va. Tai aš jų turiu 3 krūmelius, ir jas pradedu valgyti. Paskui 3, 4 ant vyšnios eina, trešnės eina, reiškia visos kitokios ir baigėsi mano uogos rudenį, rugsėjo mėnesį. Tai yra avietės, rudeninės avietės. Aš labai mėgstu, labai vertinu uogas, aš jų prisigaminu ir žiemai, ir draugams dovanoju, ir giminėms. Aš neverdu jas, aš jas pasterizuoju, reiškia tik tai pakaitinu iki 90 laipsnių ir uždarau. Ir stovi taip, aišku, reikia labai, kad būtų sterilizuota viskas. Negalima, kad ten pakliūtų kokia nors bet kokį stiklainį nuo stalo paims ir pilsi. Ne, reikia sterilizuoti stiklainius. O iš daržovių aš auginu tik tai bulves, svogūnus ir morkas. Man jų užtenka beveik per visą žiemą. Aš susiauginu, susinešu į rūsį, šitais bulves suvalgau greičiau. Sėjos pradžia, sėjos pabaiga, jas reguliuoja šitos dalykus pati gamta. Nežiūrai į kalendorių, kad parašyta sėjos pradžia ir tu eini sėti. Ne, žiūrai, kas laukia, kokia ta dirva, koks oras. Tos dienos, mano galva, yra skirtos tik tai tam, kad galima būtų susirinkti ir truputėlį pabaliavoti, pasilinksminti. Ta proga atšvęsti sėjos pradžią, tam, kad atšvęstume ją, ne tam, kad pradėtume sėti. Tų švenčių ten nelabai daug. Būdavo kaime 1 diena per metus vasarą atlaidai. Tai didelė šventė būdavo. Būdavo Kalėdos, Velykos. Daugiau tų švenčių jokių tenais nebūdavo. Tai būdavo sėjos pradžia, būdavo rugiapjūtės pradžia, būdavo rugiapjūtės pabaigtuvės, būdavo šienapjūtės pradžia. O tokių dienų susiję su žemės ūkio darbais. Natūralu turbūt. Šventa yra sekmadienis. O tos visokios šventės, atlaidai, vardai šventųjų, tai tik sekmadieniais ir būna. Net bažnyčia nešvęsdavo tų švenčių šiokiom dienom. Visi atlaidai, tai reiškia kokio nors šventojo vardadienis ar gimtadienis, yra keliami į sekmadienį, kada žmonės gali ateiti į bažnyčią. Kai man buvo 9–11 metų, mačiau visus žemės ūkio darbus, žmonės, kurie dirbo arkliais, paprasčiausiai 2 arkliai, traukia žagrę, žmogus stumia prie žagrės. Viskas būdavo rankomis ir arkliais dirbama. Ir tas darbas tiem žmonėm tai buvo pragyvenimo šaltinis. Nedirbsi, nevalgysi. O jeigu dirbsi, gerai dirbsi, visko turėsi, būsi patenkintas ir laimingas. Ir dar kitus galėsi pavaišinti. Ir daug ko galėsi nusipirkti. Čia taip buvo, kai žmonės gyveno sodybose. O kai sodybos išnyko ir visi šitie papročiai lietuviški kaimo darbų ir gyvenimo. Viskas išnyko, nieko nebeliko. Projektą Kalendorius – mažorinė ir minorinė istorija iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Parama 9 000 eurų.